aš dabar kalbėsiu angliškai. Tai įvyko su mumis ir tada galvoju, palauk, tai kaip čia dabar? Jie truputį nejaučia ribų. Pliama, nu, labai malonu, iš tikrųjų malonu. Tu reik pinigų? Masterclass. Oi, pliama, papasakok apie savo draugę. Ar jūs žinot tokį vyriškį? Bomžas? Viską, ką rodo filmuose, tai yra tiesa. Amerika keičia žmonės. Bičiuliai, labas, mes podcastą darom nuo 2015 metų, beveik 10 metų esu šitoj srityje, nuo 2022 metų kelis esu nufilmavęs JAV, nuo 2023 metų, kada mes persikraustėme į Ameriką gyventi, darau angliškai podcastus ir esu padaręs jau virš 40 iš jų, tai per tą 9 metų, sakykime, karjerą, tai maždaug 300 turbūt lietuvių kalba podcastų, 40 angliškai, nesu nekarto padaręs podcastą su vienu žmogum, kurį pažįstu jau gerus 15 metų, tai šiandien, bičiuliai, kalbėsim įdomiai, atvirai, labai tikiuosi, kad jums patiks. Šiandien kalbėsim kartu su mano žmona, turbūt visi jie puikiausiai žino, tai šiandien kalbėsim su Anastasija. Su žmogumi, kuris visada stovi už kamerų, viską jungia, žiūri. Prieš tai buvo Valentinas. Ir jo, buvo Valentinas, bet aš ilgesnį laiką buvau. Ir gaudavau, kuris visada Vilnių už tai, kad ką nors netai pastato. Pirma tema. Taip toliau. Pirma tema apie smurtą šeimoje. Ne, jokio smurto. Psichologinis tik tai. Emocionalus kartais. Papasakau, kaip nufilmavom podcastą Rino, Nevadoj, kur specialiai važiavom, maždaug 800 km. Mes keliavom. O ne specialiai ten važiavom, nereikia gerai. Ne, specialiai važiavom į tą miestą, kad padaryti podcastą. Maždaug 800 km nuo mūsų namų važiavom, tam, kad nufilmuoti podcastą. Išsinuomavom gerą viešbutį, kad būtų manoma kažkur nufilmuoti tą podcastą kambarį, nes vietos nebuvo podcastą. Viską sustatėm, atsibūdom anksčiau ryte. Aš pamenu. Ir kas galų... Aš padėjau sustatyti viską, stumdžiau ten visas tos krieslus, stumdžiau šviestuvus, viską padėjau padaryti, viską pajungiau, viskas. Ir dar po kojom vaikas, nes ir vaikui reikia skirti dėmesį, ir čia reikia padėti viską sutvarkyti, paruošti. Čia moteriškai pusė. Taip, atėjo svečias, o aš dar čia ir žmona, ir laba diena, taip, aš čia padedu tą, na, angliškai dar nieko nesuprantu. Rezultatas koks buvo. Negaliu, strese, vaikas, tuoj, mes eisim su tavim, tuoj pajungsiu, netrukdyk, tuoj. Rezultatas koks? Nu, rezultatas ką, aš mikrofoną neįjungiau. Abiejų. Bet aš ne... Palik rankos ramybėj. Aš tai nesuprantu, kodėl tu šito dalyko nepatikrinai. Kas operatorius? Kas gauna... Tu. Aš operatorius? Aš vedėjas podcastą. Tu tas galutinis, kuris taip. Čia jungiai, čia viskas, ten fokusas, ten įjungta. O kai fokusas nueina, kas kaltas? Irgi aš sėdėdamas... Ne, čia jau kamera. Čia kamera? Rašyti Panasonicui? Nes mes niekada nesutarėm, ar tai autofokusą įjungti, ar ką. Aš sakau, kad nereikia autofokuso, nes tu paskui labai kalbi rankomis, ten veidą, uždengi dar kažką ir paskui nubėga tas fokusas. Aš manau, žmonėm labai įdomu. Kas kur bėga? Fokusas bėga. Taip. Gerai, juokais. Šiandien noriu pakalbėti, kad žmonės išgirstų tavo realiai, tavo nuomonę ir tavo įspūdžius apie dabar jau pragyvenimą metus laiko Amerikoje čia. Papasako, kokie tavo įspūdžiai. Metai laiko, 14 mėnesių mes JAV. Kokie buvo pirmi įspūdžiai arba ko tikėjasi atvažiavus čionais ir kas pasikeitė jau po šiek tiek daugiau negu metų gyvenimo realaus čionais. Aš labai toks... Man abstraktus klausimai netinka. Patinka Amerika? Čia turėtų būti dabar. Aš pats paskamontuoju, aš nenoriu šitų dalykų daryti. Bet teks. Ne. Žodžiu, patinka ar ne? Taip, patinka, bet yra ir savo pliusų, ir savo minusų. Man atrodo, kaip ir kiekvienoj šaly. Gerai, jeigu nuo pat pradžių, tai aš pamenu, kad pradžia man buvo sunki. Nežinau, kaip tau iš šono atrodė, bet... Kada mus apgavo, garsino, prieš tai neradom, po to 2 dienas, kai tik atvykom, sirgom, pakiam temperatūrą. Atvažiavom, kai užlaikė mūsų oro uoste. 3 valandas mes ten sėdėjom ir nežinojom, kokį mes atsakymą gausim, ar mus tiesiog apsuks ir sakys, skriskit atgal į Lietuvą, ar kas iš vis bus. Nors vizos yra užtempelis, viskas sustatyta pasuose, tiesiog patikrinimas. Tai buvo baisu. Praėjom šitą, galvoju, viskas, pagaliau atvažiavom į viešbutį ir man pirmas buvo, sakykime, toksai šokas, kad viešbučiai labai skiriasi. Tu sakai, kad čia tipo normalus viešbutis, nieko čia tokio, čia normalus tokie viešbučiai JAV, bet palyginus su europietiškais viešbučiais, kai tu atvažiuoji, atidarai duris į tą kambarį ir ten yra šviesų erdvų Europoje. Šviesų erdvų pusryčiai, kokie geri skaičiuoti, viskas ten didelis pasirinkimas. O ten ledo aparatas buvo nemokamas. O ten mes įsikraustėm, tamsu, grinai kaip amerikietiškose filmuose rodo, kad mažas tas šviestuvas, įjungia ant sienos mažas šviestuvas, įjungi ir toks jausmas, kad niekas nepasikeitė. Taip pat yra tamsų kambarį. Tavo ne kažkokia tokia... Ten žmonės žudo. Aišku, kad ten nereikia daug šviesos. Bet rajonas tai geras. Rajonas saugus. Pats viešbutis, kaip aš dabar suprantu ir matau, jis irgi yra geras. Viskas ten yra normaliai su jo. Bet tas pirmas įspūdis, skirtumas tas, tokį jis padarė man nelabai gerą įspūdį ir nusiteikimą. Plius po to iškart mes susirgom, aš nepamenu, po 2 dienų ar po kiek. Antrą dieną. Susirgom, sunkiai susirgom. Vadimas, aš nepamenu, ar aš, ar Richardas paskui, bet žodžiu, visi mes sirgom. Reikia važinėti butus žiūrėti. Pradėjom žiūrėti butus. Atrodo, pamatėm tai, kas patinka ir... Jautrinam rankom. Jautrinam rankom, jo. Taigi ten tas reikia kaip apply padaryti. Dieve, aš dabar kalbėsiu angliškai, nes dabar visi žodžiai maišasi. Kaip jis? Paraišką paduoti reikia. Paraišką būtų reikia paduoti. Už jinai yra mokama, tu paduodi ir paskui tave tiesiog gali nepraleisti. Ir tai su mumis buvo, tai įvyko su mumis ir tada galvoju, palauk, tai kaip čia dabar? Čia ne tiesiog aš galiu ateiti ir sinuomoti būti, parodyti, kad va, aš turiu pinigų sumokėti ir viskas. Ir tada labai daug kilo klausimų, kas toliau, kaip toliau ir daug baimė. Paskui iš vis, kai apgavosi, tu būtų taip. Čiučiut jums paaiškinimo, tai tam, kad čiūnas išsinuomot, arba turi turėti tą SSN, ne? O jeigu jo neturi, mes jo dar neturėjom tada, tai reikia turėti sąskaitoj 75% nuo mėnesinio atlygio kart 12 mėnesių, jeigu aš neklystu. Žodžiu, mes paskaičiavom, kad mums sąskaitoje reikėjo parodyti apie 80 tūkstančių $. Jo, bet netgi ne tame buvo problema. Problema buvo tame, kad reikėjo parodyti tuos pinigus amerikietiškoj sąskaitoje su įrodymais, kad tau iš kur tie pinigai atėjo. Tu negalėjai tiesiog savo pervesti. Ir aplamai jiems reikia amerikietiškų dokumentų, kurių mes neturim. Tai buvo pateikti iš amerikietiškos sąskaitos išrašą, mes pateikėm iš europietiškos sąskaitos, jie tipo nesupranta, kas tai yra. Mato pinigus, bet tipo, mes čia nežinom, kaip čia tos pinigus priimti, dokumentus priimti ir taip toliau. Tipo, jie nesupranta, kas tai yra, kaip kas. Bet, ačiū Dievo, kad paskui pas mus... Gerai, tai pirmas įspūdis blogas, po to pagerėjo? Jo, be abejo, taip. Gerai, kokie pliusai tavo didžiausiai čia ir minusai gyvenant? Pliusai? Jo, jau dabar po metų. Man viso pirma, man yra svarbu namas, butas, kur tu gyveni, kur tu grįžti namo, kur tu leidi daugiausiai laiko. Ir man realiai labiausiai svarbu ir man labiausiai patinka vieta, kur mes dabar gyvenam. Man patinka, kad tai yra kompleksas, kad viskas yra po ranka, baseinas, tu nenori būti namuose, tu nusileidai apačią, tu esi prie baseino. Prie baseino gali pasigaminti valgyti, yra grilius, gali nueiti pasportuoti, yra sporto salė, viskas, ko realiai reikia. Yra darbo vieta, kur tu gali išeiti iš namų, padirbėti. Tai yra labai labai patogu. Antras dalykas, tai būtent čia, Kalifornijai, tai gamta. Gamta, labai daug vietų yra kur keliauti, ką žiūrėti. Aš supratau, kad man yra labai svarbu matyti jūrą, čia jau vandenynas pas mus, ir leisti laiką prie vandenyno, tai man yra tarsi, nežinau, oras, oras. Man vakar reikia. Nuostabiai nuvažiavom iki vandenyno. Vakar jau nuvažiavom, bet buvo debesuota, šalta ir taip toliau, teko apsisukti ir grįžti. Nors taip keista, 30 minučių kelio ir toks skirtumas. Čia pas mus saulėta, šilta, faina, ten nuvažiuoja debesuota, šalta. Kiek skiriasi? 10? Ne 10. Maždaug 5-7 laipsniai skirtumas ir dar truputį tą paaiškinsiu žiūrovams. Tai mes gyvenam vėlį, kaip vadinasi vėlį, lygumoj, už kalnų lyguma. Tai reiškia, įsivaizduokit, čia yra vandenynas, čia yra kalnai, Malibu kalnai arba Santa Monikos kalnai, tokie nemaži kalnai, sakykime. Ir jau už kalnų yra būtent lyguma, vėlį vadinasi. Ir ten miestai, Los Andželo dalis kažkokia tai. Tai vat, kadangi dėl šitų kalnų užlaiko matomai šitos debesys, pas mus saulėta ir realiai mes išvažiuojam, 8 atvejai iš 10, mes sėdame automobilį, pas mus saulėta karšta maždaug, ten sakykim, plus 25, ne, sėdame automobilį, nuvažiuojam 30 minučių kelio, pravažiuojam šitos kalnus, nusileidam į apačią prie vandenino ir ten yra maždaug 5 laipsniais, kaip minėjau, šalčiau ir bus labai didelį tikimybę, kad nebus saulės išvis, nes jau kalnai užlaiko. Ir realiai vakar tas pas mus reikėjo nufilmuoti kelias video, pievelį išsirinkom, viską žinom, kurią vietą važiuojam, realiai privažiuojam prie kalnų, mes metom, kad jau debesis, nusileidžiam, žiūrim, kad yra tiesiog cepelininis dangus, tarsi Lietuvą primena ir viskas. Tai čia tas labai keista yra. Taip, kitas dalykas, man patinka čia, kokie yra žmonės. Man patinka, kad jie yra gan atviri, komunikabilus. Lengvai galima su jais pradėti kalbėti, tau nebūtina kalbėti apie kažkokius ten gilius dalykus, bet tiesiog pamačius žmogų parduotuviai, jis gali tau pasakyti komplimentą, žmonės su šypsenom ir tas jų pozityvumas labai gerai nuteikia. Net kai būnate, nežinau, parduotuviai net stovi kasoje, susimastęs kažką ir tavęs paklausė, tiesiog atrodo nuoširdžiai, nežinau, ant kiek tai iš tikrųjų yra nuoširdžiai, bet atrodo iš šono, kad labai nuoširdžiai klausė. Jie paklausė tavęs, kaip tavo diena, šypsosi, žiūri tavo į akis, neslėpia savo akių, jeigu tu paklausai atgal, jie gali pradėti su tavim kalbėtis, visada kažkokį tai komplimentą pasako vaikui, labai džiaugiasi pamatę vaikus. Čia kaip Ispanija labai prie vaikų irgi gerai prasme lenda, ne? Parduotuvė kur nors nėra šansų, kad neužkalbintų. Arba lipduką duos, arba užkalbins, arba... Ispanijai gerąją prasme, kaip tu pasakei, bet Ispanijai man atrodo, kad vyresnio amžiaus žmonės jie truputį nejaučia ribų. Aš pamenu, kad daug kartų Ispanijai buvo taip, kad norėjo net kažkokią tai fizinį kontakto. Čia to nėra. Ir man čia tas... Kažkur. Jo, tipo ten. Čia galbūt nieko blogo, bet aišku, be kažkokių ten minčių, bet man labiau patinka, kai tiesiog yra kažkoks kontaktas žodinis, o ne tas fizinis. Tai man patinka tas dalykas ir dar kitas dalykas, kad iš tikrųjų čia yra daug ką veikti. Grįžtam prie to, kad žmonės komunikabilus. Prisimenu 22 metais, kada atvažiavom, pirmą rytą sėdom į automobilį, nuvažiavom į Malibu, kadangi buvo labai anksti ryte, ir po to atvažiavom į Starbucksą. Paminėjau, aš tą nusinčiau, sakau, eik pasižiūrėk, paragausi to amerikietiškumo, būtent bendravimo į Starbucksą. Realiai to niekur nepatirsi Europai. Ir tas pirmas kartas, aš jį puikiai pamenu, kai aš nuėjau į Starbucksą pirkti kavos, ten sėdėjo net ne kompanija, ten šeima, man atrodo, buvo tiesiog daugiavaikė šeima ir aš buvau apsirengusi mėlyną tokį kostiumėlį ir viena iš moterų man pasakė, kad labai gražus kostiumas ir tu galvoji, pliama, labai malonu, iš tikrųjų malonu, nes mes visos moteris puošiamės, rengiamės ir mes žinom, kad mes atrodom gražiai ir kai tau iš šono kita moteris dar tai pasako visiškai, kurias tu nepažįsti, kartais mūsų net artimieji mums to nepasako, o tai yra taip malonu išgirsti ir kai tai pasako svetimas žmogus, čia nuotaika tau garantuota, šypsena tavo veide garantuota, pasitikėjimas savimi iškart auga. Ir va tas neilgas dialogas su žmonėm daug ką padaro čia. Bet čia, ta prasme, prie moters vyras moterį gali pasakyti ten, tipo, kaip komplimentą, bet tokia labiau draugiška. Moteris gali pasakyti, bet netgi čia prie vyrų, čia nekartą galima išgirsti, tipo faini kedai, faina kepurė, dar kažkas. Ir čia jie visi tai bendrauja. Būtent tokio amerikietiškumo, tokio bendravimo, tu Europoje aš niekur nemačiau. Ten, italai, jie irgi mėgsta pabendrauti, bet jie kitaip, ispanai mėgsta pabendrauti, bet jie kitaip. Kažkaip čionais, jiems visų pirma nusispjautų į koks savo ten akcentas ar ne, visiškai jiems neįdomu. Pat beje, dėl šito aš visada tiek gaunu pagirimų, jeigu aš pradedu su kažko kalbėti angliškai, mano nuomonė, aš kalbu blogai, gramatiškai aš kalbu blogai, trūksta žodyno, bet viskas yra procese, mokinuos ir labai neužtenka tos praktikos, bendravimo su žmonėm, kurie kalba angliškai, nes pas mus jau čia yra susidariusi savo tokia kompanija žmonių, kurie gyvena ir visi čia yra suvažiavę iš skirtingų šalių, bet žodžiu, esmė ne ta. Ir visada, kai aš pradedu kalbėti su amerikiečiais ir aš pabrėžiu tą dalyką, kad atsiprašau, bet aš galiu ne viską suprasti, ką tu kalbi, nes aš blogai supratau angliškai ir aš dabar tik tai mokinos, man visada sako, ką, sako, tu labai gerai kalbi angliškai, sako, aš tavo kalbą nekalbu taip, kaip tu kalbi mano kalbą. Ir visada pagirė, visada absoliučiai. Ir kažkaip įkvėpė ir tu galvoju, plama, rimtai, aš mokinos, aš stengiuos, mane žmogus supranta ir dar sako, kad aš gerai kalbu. Bet Ispanijoje irgi jie tokie, jeigu tipo jos kalbini, kažko klausi arba parduotuvėje, tai irgi visada bandė su mumis, tipo, kiek įmanoma, kažkokiais tai žodžiais išsiversti ten gestais, rankomis kažkaip parodyti, irgi buvo gan draugiški. Aš Ispanijoje to nepajaučiau, nes aš nesimokinau. Ai, tu iš viso jais nebendravoji. Aš ten kažką bandžiau. Ir kiek aš bendravau, tai aš bendravau angliškai, o visas kitas bendravimas ispanų kalba, tai jis buvo labai, ole, komaista. Jo, vat beje, jeigu angliškai su jais pradė kalbėti, jiems nepatinko. Jo, jie nenori. Laužtai ispaniškai, tipo? Jie vis vien tęsia kalbėti ispanų kalbą ir viskas. Žinai, man atrodo, mes kiek čia, nuo 21 metų mes 3 metus Lietuvoje jau nebegyvenam, tai Ispanijoje, po Ispanijos atvažiavimo į Lietuvą ten kelis kartus, kiek mes esam buvę, buvo mažas šokas, tipo, atvažiuoju, ypatingai parduotuvė, ne? Iš karto toks šokas, tipo, visų pirma labai tylu Lietuvoje, pirkybos centruose, tiesiog tylu, aš nežinau kodėl, mažai žmonių ten. Kasoje aptarnauja visiškai kitaip, ten tiesiog nesisveikina ir viskas mums neįprasta, bet aš manau, kad mes dabar kada atvažiuosim, planuojam sekančiais metais atvykti į JAV, į Lietuvą pabūti, aš manau, kad mes realiai būsim šokę. Tipo, čia atvarai parduotuvė, prisiminkit, Trader Joe, kada atvarai, ten tiesiog dafiga žmonių, jie yra labai daug. Jie visi kalbasi ir bendrauja, o kasoje kaip bendrauja. Iš vienos pusės aš su tavim sutinku, bet iš kitos pusės aš visada stengiuosi lysti gilin į žmogų. Ir man atrodo, kad tie žmonės, kurie dirba kasoje, kad jie nesisveikina, būna susiraukę, pikti, ne šiaip savo, jie būna tokie dėl kažkokios tai priežasties. Aš nesakau, kad jie kreivi šleivi, aš tiesiog sakau, kad kultūrinis šokas realiai bus, nes šiame įsipratę. Jie čia visada kalba ir jie realiai, prisimink, Trader Joe realiai, mes į savaitę 5 kartus buvo, bet jų nuotaikos tokios. Ir ten dirba studentai nuo 18 metų iki 60 metų. Bet visada geros jie nuotaikos. Aš niekada nemačiau, kad būtų liūdnas žmogus, susirūpinęs arba ten piktas koks nors, ne, aš nemačiau. Pavyzdžiui, koks nors Walmart. Va, ten gali būti. Kiek mes ten kartu buvom? Per metus 10 kartų? Ten, aš nežinau, tipo, jinai skaitosi kito lygio kažkokią parduotuvę ar ką, aš nežinau. Bet šiaip, daugumai parduotuvėse, kur mes einam jau. Ir sudeda prekes. Ispanijoje padeda sudėti, o čia visada beveik sudeda. Visada, ypatingai Trader Joe, dviese visada stovi, vienas skanuoja darbuotojas, kitas visada sudeda. Ir tas labai labai keista. Klausia visada. O jeigu tu sudedi, jie dar labai dažnai pasako, tipo, ačiū. Jo, jie šitą nesupranta, jiems tipo yra savotiškas šokas. Gerai, dar kokie plius? Gamta, žmonės? Veikla, daug ką yra veikti, tik tai turėk pinigų. Leisk, iš tikrųjų labai daug įvairių veiklų pačiam. Ką aš žiūrėjau, kas man buvo įdomu. Aplink mūsų ten rajono pasižiūrėjus yra ir gaminimo kažkokios tai, nežinau, kaip pamokos. Dirbtuvės. Jo, dirbtuvės. Šokiai, vėlgi, tu, dirbtuvės čia nepavadinsi, pamokas. Masterclass. Kaip vadin, masterclass. El masterclasso. Mes su draugiam ne vieną kartą ėjom tapyti Ir daug įvairių tokių veiklų, kur tu gali nuveikti kažką, nueiti ir kažką tai nuveikti įdomaus vakare. Nebūtinai eiti kažkur sėdėti restorane, nebūtinai eiti kažkur į klubą, o tiesiog kažkaip kitaip praleisti laiką su draugų kompanija. Nu jo, bet prie to paties, taigi visi koncertai, visos žvaigždės, visi pasirodymai yra čia. Taip, taip. Neįmanoma, kad čia nebūtų. Va, nežinau dabar, kada šitas podcastas pasirodys, bet Liepos mėnesį bus koncertas visai netoli Jennifer Lopez. Aš labai noriu nueiti, bet vis aš nežinau, kaip šitą dalyką sureguliuoti, nes aš nevairuoju, vyras būtų su vaiku, tai aš bandau įkalbinti draugę, kad mes su ją važiuotume, bet nežinau, ar pavyks, bet labai labai noriu. Ir bilietas, Jennifer Lopez koncertą bilietas kainuoja $100. Aišku, ten... Čia daug ar mažai turiu? Mažai. $100 mažai? Taip, čia mažai. Čia tipo stovimas? Parteris? Nu greičiausiai kažkokia bus tokia paprastai, bet nesvarbu, $100. Man atrodo, čia tipo mažai. Aš manau, kad čia į tokią žvaigždės koncertą... Jinai nėra super žvaigždė. Man jinai yra super žvaigždė, nežinau. $100? Daug? Ne, aš manau, kad ne. Nu, aš praeitais metais buvau... Bet... Aš beje apvalinau. Aš nenoriu meluoti, bet 8.3, man atrodo, dar plus ten bus visi šitie. Mokesčiai? Jo, mokesčiai. Nu, kinas beje $20. Bet yra tam tikrų dienų, kai tu gali nueiti pigiau. Va, kalbėjom su kaimynė. Jo, bet ten seni filmai, tarsi premjero nebus. Bus premjeros? Ne, va, jinai kaip tik sakė, kad su vaikais galim nueiti į Garfieldas, jo? Jo. Tipo kalabasas komas? Jo, ir ten $8. Bet ten ne visus filmus rodo. Aš dabar norėjau nusipirkti bilietą į Bad Boys ir ten nėra šito filmo kažkur. Tai va, koncertai. Žvaigždės. Tas iš vis jausmas, kad realiai tu žinai, kad čia gyvenant, kur mūsų rajone, kad nuėjus į parduotuvę, tu gali sutikti žvaigždę. Nu, kol kas tik tai vieną matėm. Aš nepamenu. Šie vaigam. Nu, Home Depot. Paminė, aš dar sakiau, čia turbūt tos bičios. Jisai mažai, kad žinau, kad žiūrėjot Boardwalk Empire, afigenas serialas, pasižiūrėkit, kam patinka kriminalas, tai jisai ten vaidino. Tiesiog apsipirkinėjau senukuose, tipo. Jo, bet aš vis pamatau kokį nors ten straipsnį arba nuotrauką, kad ar draugė dalinasi, nesmė. Pamatau, kad kažkas ten apsipirka tiesiog parduotuvėje. Oi, blemba, papasakau apie savo draugę. Rašo, kračiai, jai draugė viena. Aš buvau vaikų žaidimo aikšteliai ir ką mačiau? Dėmesio. Kardashian vaikus. Ne pačią ją, tipo, o jos vaikus. Jūs įsivaizduokit, žmogus žino, kaip atrodo Kardashiano vaikai. Klausyk, tai daug kas stebi ją. Taip, man tai yra, aš, tipo, neįdomu, bet yra daug žmonių, kurie žiūri, kaip nežinau, skaito žurnalus. Ir žino, kaip atrodo vaikai jų. Tai jo, aišku. Ir stebisi, kad matė vaikus. Skaito žurnalus apie žvaigždės ir taip toliau. Aš to nedarau, tu to nedarai, bet yra žmonės, kurie tai daro. Ir taip, jie žino, kaip atrodo jų vaikai, jie žino, kaip ten vyras atrodo dar kažkas. Ir nestebisi, kad tipo tipo, jo, kaip fainai įdomu pamatė. Jūs vaikai nieko tokio nepadarė, jūs tiesiog gimė, nes yra jos. Vėlgi, aš nežinau tų vardų visų. Buvom su draugė ir su vaikais muziejuje vaikų, bet realiai ten net aš nepavadinčiau muziejų, tai daugiau didelis žaidimo kambarys vaikams su visokiais mechanizmais ir įdomiais faktais. Ir mes ten pamatėm kažkokį vyruką, kuris yra žvaigždė ir jis turi jau ar tai 8 žmonas, ar kiek jis ten, tipo, buvo vedęs, paskui išsiskyrė ir belenkiek vaikų turi. Tai ne tuo metu 8? Ne, ne vienu metu. 8 kartus skyrėsi bičios? Palauko, gal vienu metu. Ar jūs žino tokį vyriškį, ar ne? Jodukas. Žodžiu. Pas jie 8 žmonas? Palauko, gal vienu metu, nes jinai... žodžiu. Ir žodžiu, jinai jau pamatė, tipo, jis ten milijonų turi tų subscriberių, einu su juo nusifotkinti. 8 žmonos? Jo, blema, man atrodo. Ką jis daro su juo? Aš nežinau, ką jis daro su juo. Jis turbūt tabletas kažkokias reklamuoja. Turbūt skauda. Mama mėja, kaip skauda. Gerai, minusai didžiausiai, tau, realiai. Jeigu paimti ir pašalinti šituos minusus iš gyvenimo Amerikoje, tau asmeniškai, gyvenimas pagerėtų iš karto, sakytum, kaip gerai. Aš galiu pasakyti, kad manyje vis vien yra ta baimė, kad čia yra daug... Bomžų narkomanų nusikaltėlių? Aš labai atsiprašau už mano ilgą tą mąstymą, bet aš vėl... nebando filtruoti. Bomžas yra bomžas. Ne, aš nefiltruoju. Aš bandžiau išversti žodį. Bomžas? Visi žino, kas yra bomžas. Žodžiu, daug benamių ir jie taip laisvai pagyvena gatvėje, pastato savo palapinės, ten nežinau, kambarius padaro. Realiai. Ir tu nežinai, kaip praeiti pro šalį. Mes važiuojam su mašina ir pro šalį aš žiūriu ir man yra nemalonu. O tai ką kalbėti apie tai, kad aš norėčiau, pavyzdžiui, tiesiog išeiti į lauką pasivaikščioti, kas yra prieinama Europoje, kad tu tiesiog gali visur ten, Lietuvoje aš tai galėjau padaryti, Ispanijoje aš tai galėjau padaryti, čia aš to negaliu padaryti. Bet tu to nedarai... Tiesiog išeiti, nueiti iki parduotuvės pešiomis, nes čia dideli yra atstumai, čia yra vienas dalykas ir kitas dalykas, aš jaučiuos nelabai saugiai. Bet čia natūraliai nesinori vaikščioti. Nu, ne, aš norėčiau, aš žinau, Starbucks'as pas mus yra netoli, eiti 10-15 minučių. Ir tau taip jauku būtų prasėti. Iki Starbucks'o nei vienos palapinės, nei vieno bomžo nėra. Ta prasme, čia tikrai yra gan saugu ir gera. Jeigu aš žinau, kad 100% ten... Nu nėra, mesgi važinėjom kiek kartų tuo keliu. Tu matėjai, tu nematėjai. Nesenai postino iš mūsų aplinkos žmonės, kad apsigyveno kažkoks bomžas. Eina su vežimėliu, prisikraustęs belenkiek daiktų. Nu ir ką jis tada padarys? Jis tada nieko nepadarys. Man yra nemalonu. Man yra, ne taip, kad net nemalonu, man yra nesaugu. Man tai yra apie nesaugumą. Jis narkomanas galimai, jis nieko nepadarys. Man yra nesaugu. O jeigu jam reikia kokios nors dozės ir panašiai, ir jis pakvaišęs tuo metu yra. Man yra nesaugu. Sportuoji. Čia tu juokauji, taip sakai, bet aš kalbu apie... gilias savo emocijas. Man yra nesaugu. Nu čia, iš kiek miestų mes esam buvę, ten, sakėjim, Los Andželą matėm, Phoenix'e buvom, iš didžiųjų kažkokių tai miesto, ne? Ir buvo Miami'e, ne? Tai turbūt vienas iš jų, tik tai vienintelis Miami'is, kur galima būtų pasivaikščioti. Jis labiau europinis toksai. Bet palauk, Miami'is irgi, kur mes buvom jau prie pat vandenyno, tai ten jo. Bet tu pameni, kai mes važinėjom po patį miestą, ne ten, kur dangoraižiai buvo. Ne centras, taip? Jo. Nu, ten irgi tokia vieta. Nu, jo, tai tu irgi Lazdynuose ten nelabai pasivaikščiusi, tipo Vilnių kur nors arba dar kažkur. Nu, tipo, gali pasivaikščiuoti, bet nu ne kažką, irgi bus. Ką žinau, man atrodo, kad ne. Tiesiog Amerika yra nepritaikyta pešiom vaikščioti. Dėl naujininkų, va ten aš pagalvočiau, dėl Lazdynų. Ne dėl to, kad nesaugu, nu tiesiog, tipo, namai ir gatvė. Nežinau, vaikščiu Lietuvoje viskas buvo normaliai. O čia, tipo, nesaugu. O čia man nesaugu. Čia tiesiog jausmas, kad tu nepriklausai, čia pėšęs, čia turi turėti automobilių, viskas prieinama automobilių. Nebant tu į centrą varai kokį nors Los Andželo centrą, downtown. Man tai yra vienas iš minusų, kad aš jaučiuos nesaugi, negalėdama tiesiog nueiti iki kavinės, bet vėlgi, iš šono pasižiūrėjus, tai čia viskas yra normaliai. Tas rajonas, kur mes gyvenam, viskas čia yra normalu. Čia nėra tų bomžų, mes galim nueiti ir padaryti. Ne prie pat namų, bet yra. Ten toliau yra. Nu, jo, 5 minutės kelio ir palapinės gal. 5 minutės, realiai, mes kada važiuojame. Į Kosko, kada važiuojame. Tai sumažina jo, jeigu mes kalbam pešiomis, tai ne. Į tą pusę, kur eiti pirkti kavos, ten nėra jokių bomžų. Bet žodžio, nesijaučiu saugi ir kitas man tai yra didelis minusas, kad vis yra labai dideli atstumai. Gerai. Reikia vairuoti būtinai. O kada sraigtasparniai pastoviai skraido? Čia tau saugumas ar atvirkščiai nesaugumas? Nu, kas kiek minučių čia sraigtasparniai skraido? Iš vienos pusės aš suprantu, kad jie labai gerai prižiūri. Jie iškart kažką tai daro, jie ieško, kiek čia pas mus būdavo irgi kažkokiu tai įvykiu, atvažiuoja, ten viskas pasiruošia apsaugoti, išspręsti problemą ir taip toliau. Iš vienos pusės. Bet iš kitos pusės nu, šiek tiek kelia tokią baimę, galvoju, blemba, kiek čia iš tikrųjų yra žmonių, kuriems yra negerai su galva. Nu, vėlgi, dar kartą patiksinsiu. Praeitais metais, aiškiai, mes sėdim čia prie baseino ir skraido sraigtasparnis, grinai virš mūsų kompleksų. Ir rezultate mes sužinom, kad kažkokia tai kaimynė prigrasino kitam kaimynui, trumpai tariant, pasakė, kad aš turiu ginklą, tipo, jeigu aš tave toj pašausiu. Jisai paskambino 911 ir žiūrėkite, vien tik tai nuo tokio grasinimo, man atrodo, jinai neparodė ginklo. Jinai neištraukė ir neparodė. Jinai pasakė, kad turiu namuose. Nu, turiu namuose, sako, jeigu aš toj, tipo, nupiškinsiu, jeigu neatstosi. Nuo tokio vieno grasinimo paskambino 911, jie pakėlė sraigtasparnį, jie atvažiavo čia 5 turbūt automobiliais, realiai. Ir skraidė virš mūsų buto, virš mūsų komplekso viso. jie pakelia čionais sraigtasparnius, va taip. Aš sakau, viską, saugumo. Ką rodo filmuose, tai viskas yra tiesa. Viską, ką rodo filmuose, tai yra tiesa. Aš negalėjau pagalvoti, kad taip gali būti iš tikrųjų. Taip, manau, filmuose žiūriu. Nu, gerai, o tai kaip pamatai, kad 2 km atstumu nuo mūsų namo kojotas buvo arba puma pastebėta? Koks jausmas? Filmas, realybė kažkokia tai. Nuostaba, kad galvoju, blemba, tu esi taip arti tos gamtos. Kojotas suvalgė šunį prieš savaitę, ne? Bet iš kitos pusės vėlgi, tu galvoji, o jeigu aš ten eičiau kažkur gatve ir bėgtų toksai vienas ant manęs, ir ką tada? Ir nežinai, ką daryti. Prieš 2 savaitės aplikacija mums išmeta, kad... Suvalgė šunį, užpuolė. Aš nežinau, suvalgė ar ne. Apie man online. Taip. Ateina, tipo, grįžo namo šeimininkė ir savo namo teritorijoje ant medžio, ne? Jinai negrįžo, tai buvo iš ryto. Iš ryto jinai atsikėlė, išėjo į kiemą ir ant medžio. Ant medžio. Jo, jinai nuosavam name gyvena ir ant medžio sėdėjo... Puma. Puma, jos, aš nežinau, jūs įveskite. Kalnų liūtas. Kalnų liūtas. Realiai atrodo, kaip liūtė. Aš nežinau, aš tokią pamatyčiau, kur mes kai einam haikinti į kalnus, nu tai 100% tokia galima kur nors sutikti. Sėdi krūmose, laukia tavęs. Patinas, užaugęs patinas gali sverti iki 220 svaro, tai 90 kg. Katė 90 kg, daugiau negu aš sveriu. Tai didžiuliai liūtai iš tikrųjų. Jo. Nu tai va, tai čia vat, man tas irgi toks labai keistas. Toks jums, kad realiai tipo filme gyveni. Kažkur žiūri, tipo ten. Iš kitos pusės, aš sakau, tai kelia nuostabą. Ir kažkokį tai, nu, žavi mane iš vienos pusės, kad tu taip arti esi šitos gamtos, laukinės gamtos. O iš kitos pusės aš suprantu, kad aš nesu visiškai apsaugota, kai aš einu į haikingą. O kaip tau toks jausmas, sakykime, po Europos, nes Europoje vis vien tas pas, ten Ispanijų 2 metai, prieš tai Lietuvoje, kad čia viskas yra 2 aukštų maždaug, realiai. Nėra aukštų pastatų, viskas yra tiesiog nei vertikaliai pastatyta, viskas horizontaliai. Miestai, didžiuliai miestai ir 2 aukštai maksimum. Jeigu mes kalbam apie kažkokius tai gyvenamosius ramius rajonus, kur ten namukai stovi, ne apie kompleksus kalbu. Netgi mūsų kompleksas atsitipo 5 aukštų. Palauk. Jeigu apie tas... gyvenamosius rajonus, kur yra namukai pastatyti nuosavę. Tai yra labai jauku, labai miela, gražu. Ne, tai pas mus tas pats pavilnys tipo. Jeigu mes žiūrim tokias vietas kaip čia... Nu, bet visas Los Andželas beveik 2 aukštų. Maksimum downtown keli, ten dangoraižiai yra, bet visa kita, kol tu važiuoji, realiai greitkelis ir 2 aukštų namas. Aš galiu nuoširdžiai pasakyti, kad aš labai pasilgau Vilniaus centro. Man, vad, aš kaip pamatau, kas nors įkelia stories, tą mūsų vietą. Vasarą. Nu, aišku, kai saulėta gražu, kai ten tevelė žalia ir kaip dar jie ten viską padarė prie Baltojo tilto, tai man tokia nostalgija kyla. Man to trūksta. Man to trūksta. Aš... daugiabučių aukštų namų, bet gražių, aišku, trūksta, to trūksta. Paminėjome, su tam kalbėjom apie, tu man pirmą tai pasakėjai, toks jausmas, kad čia saulė, kad dangus aukštesnis. Jo. Pabandyk papasakoti žiūrovams, koks jausmas čia Amerikoje, ypatingai ne tai, kad Los Andželė, kur mes gyvename, bet kai mes išvyksam viskai į Arizoną, važiuojam kokią nors arba Nevadą, kai tu realiai nieko nematai, laukus kažkokius, tai tipo oranžinis smėlis arba uolos kažkokios, tai ir koks jausmas to dangaus. Aš nežinau, kaip apibūdinti iš tikrųjų. Aš iš vis niekada apie tai nesusimastydavau ir man vieną kartą atėjo ta mintis į galvą ir aš pasakiau ne apie aukštų dangų. Kai grįžom į Lietuvą, mes važiavom, aš pamenu, ar tai į Kauną, ar tai iš Kauno į Vilnių mes važiavom. Ir aš pasakiau, kad blemba, koks žemas dangus. Bet čia dėl to, kad debesuota buvo? Ne. Tiesiog viskas buvo normalus oras buvo. Ir tu pasakyti, apie ką tu čia kalbi. Ir va tada aš tai pajutau ir prisiminiau, kaip buvo Ispanijoje. Čia yra tas pats. Aš nežinau, tarsi tu žiūri į dangų čia ir labai daug erdvės. Viskas yra labai aukštai, labai taip nepasiekiama atrodo. Aš nežinau, kaip apibūdinti. Bet Ispanijoje tu nėra? Yra ir Ispanijoje. Tu taip paminėjai aukštį, matai? Grįžus iš Ispanijos į Lietuvą, aš pastebėjau, kad Lietuvoje yra žemas dangus. Jo, bet čia kanas, pavyzdžiui, išvažiuoja kada ten už Los Andželo ribų ir kada, ten, sakykime, tu niekur Europoje, mes pravažiavomgi visą Europą ir šiaip nematai tipo tokios plokštumos ir kad neįmanoma būtų pamatyti, kur tam yra galas arba kur kelias tipo tęsiasi ir tu realiai nematai jo galą. Bet čia viskas susideda ir į aukštį ir va taip pat, Tipo, ant tiek platų, aš apie aukštį kalbu. Ant tiek platų. Jo. Atrodo, kad ten nėra galo. Pavyzdžiui, tai skirtumas žmonių, kurie gyveno Kalifornijai ir kur mes vykom ten, sakykime, Jūtoj buvom, Nevadoj, Arizonoj, yra skirtumas žmonių. Negaliu pasakyti, kad aš labai užfiksavau tą dalyką. Dabar mes atvažiavę čia, mes nelabai daug kur važiavom pažiūrėti, toliau už Kalifornijos ribų. Ne, mes šiaip buvom išvažiavę iš Kalifornijos. Kada? Kada šį kartą važiavom? Ne, praeitą kartą. Praeitą gi buvom. Aš nesiorientuoju. Taip. Visis kanjonas, Jūtai, Tacho. Taip, va, šį kartą, kadangi mes nebuvom išvažiavę, tai nelabai aš gerai pamenu visus šitus dalykus, bet aš gerai pamenu, kaip mes buvom atvažiavę. Aš painiau, kanjonas kur yra? Arizona. Tai vat aš pamenu, kai mes atvažiavom į Arizoną ir įsikraustėm į tą viešbutuką, tokį labai autentišką ten, kas ten kabėjo? Paveikslai. Paveikslai su indėnais, man atrodo. Net atrodo nuotraukas, tarsi ne paveikslai, o nuotraukas, visur tos plunksnos, kažkokios sapnų gaudyklės. Ir tie žmonės, kurie sėdėjo neregistratūra. Nu, tipo registratūra. Jo. Jie kitokie buvo. Taip, jie buvo kitokie, bet kažkokius tai brožus pabrėžti aš negaliu. Jaučiasi, kad jie yra kitokie, bet kad daugiau suprasti, reikia pabendrauti. Tuo laiku mano bendravimas buvo labai mažas su jais. Tai negaliu pasakyti kažką, kad labai įsiminčiau aš. Bet išvaizda, jų elgesys, pati tą energija, kurią jie skleidžia, taip, jinai yra kitokia. Tacho ežere, aš pamenu, kad moteris mus pasitiko labai tokia laisva. Man atrodo, kad Arizonai uždaresni žmonės. Aš žinai, aš turbūt sulyginčiau tipo amerikiečius labiau ne Vilniečiais, o atviršiai mažesnio miesto, nes mes pamenė, kada mes ten su seminaras važinėdavo ten Pasvalys, Panevežys, Šiauliai, ten Pakruojus. O ten kaip sutikdavo, tipo, ypatingai kokią mokyklą. Ten stalas nutiestas. Labai nuoširdžiai atvirai. Ir bendrauja labai daug, tipo, nepaleisvo, be šansų, tipo, neatsisėsi kavos, neatsigersi, be šansų, neįsim, nepaleisim, einam foto, tą padarysiu, pavalgysim, davai būtinai. Tai Vilniui to nėra, Kaune galbūt pasakyčiau, galbūt kažkiek yra, Vilniečiai tokie labiau, nu šiaip Vilniečiai tokie jie, kaip čia pasakyti, išpindėjo. O toks jausmas, kad jie labai pasipūtė. Ypatingai, kai pamatai Lietuvą, jie taip, pasipūtė. Bet, matai, aš manau, kad žmonės labai dažnai uždeda kaukės tam tikras. Vilnių tipo? Bet kur. Nu, bet Lietuvoje mažose miestelėse jie autentiški. Maži miestai, ten žmonės kitaip jaučiasi. Bet jeigu mes kalbam apie Vilnių, Kauną, aš manau, kad ten labai daug žmonių uždeda kaukės. Gal, kad pritapti prie kažkokių tai žmonių ratų, gal, kad pasirodyti, kažką parodyti iš savęs daugiau ir panašiai. Bet aš manau, kad pradėjus su jais bendrauti, viskas būna kitaip. Ne taip, kad tu eini gatvę ar ne, ir ten kažkas tave nužiūrėjo, pasižiūrėjo kažkaip kreivai į tave ir dar kažkas. Ar atėjo pasiklausyti seminaro ir tarti posėdė ir galvoja, nu ką tu čia man dar papasakot. Nu, čia grinai Vilnius. Bet iš kitos pusės žmonės vis vien atėjo tavęs klausyti. Jo, bet jie su tokiu snukiu ateina. Bet jie uždeda kaukę. O dėl kokios priežasties jie uždeda kaukę, mes to negalim žinoti, nepabendravus. Bet tik tai tas Vilnius. Kiek mes esam darę Vilniui, mano gimtasis miestas, ir ten visada buvo taip. Tvarai Kauną visiškai kitaip. Ten faktas, ten jaučiasi kita atmosfera, aš sutinku su ten. Kauniečiai labiau atsidarė, gal sakyčiau. Man kažkaip labiau asociuojasi su amerikiečiais, tenais būtent. Kas ten labiau asociuojasi? Mažesnių miestų, Lietuvos miestų gyventojai asociuojasi labiau su amerikiečiais. Jie labiau atviresni. Amerikiečiai man pasirodė ir iki šiol atrodo jiems nusispjauti, kaip jie atrodo. Man kas, pavyzdžiui, patinka čia JAV, aš Lietuvoje negaliu pakęsti. Jeigu bičas važiuoja su kokiu nors Porsche, jeigu jis išlenda iš automobilio, tu pas jį snukis bus tiesiog wow, prosta wow, tiesiog bus wow, jisai pasaulio tipo vadovas. Jeigu čia jis atvažiuoja su Porsche, visiškai nusispjauti. Jis tiesiog išlenda su... Ir tu laisvai galėsi su juo pakalbėti. Jo. Ir jis vos neduot... Ir tas sakys dar sės, pažiūrėk, jo nori, aš tada pravešiu dar kažką. O ten, o Lietuvoje toks jausmas, kad tai viskas. Aš supratau, kad Lietuvoje uždirbti ten 200 911 yra sudėtinga, čia lengviau. Nu, bet pasiputimas šituo aspektu, tai wow. Ir čia nusispjauti bent jau Kalifornijoje. Aš manau, kad ten kokioje Arizonoje dar labiau nusispjauti. Kaip tu atrodo? Tipo šortai maikė, kroksai kažkokie tai. Visiškai nusispjauti. Timpas pas moteris. Bet hudis, džemperis. Aš manau, kad visiems viskas prasideda nuo mūsų. Taip, mes galim sutikti Lietuvoje, Vilniuje, ar ne? Kaip tu sakai, vat, pavyzdžiui, kalbam apie tokį vyriškį, kuris iš mašinos išlepa ir visas labai ten krūtas ir taip toliau. Taip. Bet aš 100% duodu, jeigu tu jam kažką pasakysi gero, nusišypsosi, parodysi, kad plemba, gerą mašiną, ten dar kažką pasakysi, iškart bus. Jo, bet pagal nutylėjimą, pas jį veidas tiesiog prezidento. Tu žinai, kad jisai tiesioginė linija su juo turi. Dėl kokių priežasčių žmonės tai daro, mes nežinom. Aš manau, kad jie tiesiog išsikalinėja, nes tipo, užsidirbo pinigų ir gali sau leisti ir tipo, visi čia Lievijoje važinėja ten su Škodom, su Pasatais, o aš tipo, vat, su Porsche važiuoju arba ten su Lamborghini kažkokiu. Tai. Va čia to nėra. Aš nenoriu to tikėti iš tikrųjų. Nu, bet taip yra. Galbūt. Realiai čia parduotuvėje tu sutiksi žmogų, bičą su šortais, maikė ir su kroksais ir tu nežinai, kiek pas jį milijonų sąskaitų. 100%. Ir tu būna, žiūri, eini kartu su juo iš automobilio į parkingą ir jisai įsėda į Lamborghini Urusą. Ir jisai tiesiog paprastas bičias. Čia tokia nėra. Kai mes buvom atvažiavę į Beverly Hills, kur namai belenkie kainuoja, ir ten žmonės iš ryto ar tai dienos metu vakare išeina pabėgioti, ten jie apsirengia belenkokiem šmutkiam. Atrodo, tai prasme, ten ne kažkokių žymių brendų drabužiai, iš vis paprastas timpos moteris, kažką ten kažkokį megztinį užsidėjus, 10 dydžių didesnis už ją, kepurė, viskas, plaukai ten rebaluoti, dar kažkas, jinai sau bėga, daro savo reikalą ir viskas, bet jinai gyvena Beverly Hills. Jo, bet čia kas rengiasi? Louis Vuitton, Gucci ir visais šitais bairiai. Rengiasi arba rusai, arba reperiai ir turbūt viskas. Nu, arabai gal skaičiu, bet jų nedaug čia. Mums sakė, kaip buvom susitikę su amerikiečių kompanija. Nesenai bendravom su jais ir jie sakė, kad tie, kurie gimė Kalifornijoje, kad pas juos yra tas dalykas, kad jie labai dažnai kalba apie pinigus, apie brendinius drabužius, apie supermašinas ir taip toliau. Jo, pamenu, kad aš tipo, buvau nustebęs, nes man kažkaip keista, nes Kalifornija tai yra, nu bent jau Los Andželo šita dalis, tai čia tipo kultūra kokia surfingo, minimalizmo kažkokio, tai prieš 60 metų hipiai buvo, ten nusispjaut, koks pas tavo brendas, nusispjaut, pas jau susivėlė plaukai ar ne, jie pasiima talentą ir jie Malibu sėdė savo ant bangos 4-5 valandas non-stop, juos viskas tipo tenkina. Aš nežinau, va, taip paminėjo žmogus, kuris čia yra gimęs, ilgą laiką gyvena ir jisai pasakė tai apie savo pažįstamus, kad su kuriais jis čia augo, bendravo, kad jie yra tokie, dėl to jis buvo ar ne į Texasą išvažiavęs. Teksasą. Jo. Bet čia, kad pamatyti žmogų tipo su Gucci arba su dar kažko, tai reikia paieškoti. Nu, per metus kiek mes matėm žmonių? Klausyk, ten gali būti Gucci, bet čia ne tas Gucci, kur bus va, užrašas ant krūtinės, čia visas apsirengęs. Jo, bet jeigu tu nuvažiuoji Beverly Hills į Rodeo Drive ir tu pasižiūri, kas stovi prie parduotuvės Gucci, tai kinai arba rusai, nu arba reperiai, realiai. Paprasti amerikiečiai ten net nesirinka, jiems susipjauti. Tamsiodžiai irgi mėgsta. Nu, reperiai, juodaodžiai, kurie turi pinigų, dažniausiai reperiai bus, ten kažkokie ten su auksu, dantim auksiniais, taip pat čia su pakabukais, kilograminiais aukso ir taip toliau. Amerikiečiai labai mėgsta, kad apšiai nieko nebūtų visiškai. Balta maikė paprasta. O jeigu, ko paprašiau. Jo. O tas paprastumas mane tas ir žavė. Paprastai ir patogiai. Arizonoje tai iš vis džinsai, džinsiniai marškiniai, kepurė, nu tipo ta, kaubojinė ir viskas. Ir batai, ir nusispėjo. Absoliučiai. Tai saugumas, jeigu pagerėtų, kas dar, jeigu pagerinti, tipo, bet iš karto žymiai pagerėtų tavo gyvenimas. Ką pakeisti čia Amerikoje? Nu, čia jau tiesiog apie darbą su savimi. Reikia pradėti vairuoti, nes kitaip nu, tu tiesiog esi izoliuotas. Jo, bet čia nuo tavęs, o jeigu iš išorės kažką išorėje pakeisti, kad to būtų faina. Kad būtų žymiai, žymiai dar geriau. Turbūt, kad niekas. Gerai, o dabar kas galvoja čionais atvykti, arba tiesiog pasižiūrėti, arba gyventi? Amerika čia tavo manimu. Kita planeta, ar ne? Jo, visiškai. Visiškai. Bet apie tai nesusigalvoju, kol nepabūni čionais. Visiškai. Dabar, atvažiuoti ir tiesiog čia praleisti laiką, čia yra vienas dalykas, paatostogauti. Bet kitas dalykas yra, kai tu čia pradedi gyventi. Tiesiog viskas taip atrodo skiriasi nuo popierizmo. Jeigu mes pradedam nuo tų paprastų buitinių dalykų, pavyzdžiui, sveikatos draudimas. Mes iki šiol net normaliai nežinom, kaip ten kas veikia, mes turim kažkokį tai sveikatos draudimą, bet iš tikrųjų tiek daug klausimų yra, kas, kaip, kodėl, kur, kada, kur kreiptis, dar kažką. Tos kosminės sąskaitos, va beje, vienas iš minusų, medicina. Aš manau, ne, bet tu nesi susidūrusi ir pas tave yra sveikatos draudimas. Aš nesu susidūrusi, bet iš istorijų žmonių, ar ne, jeigu tau ten bloga ir tu nuvažiuoji pasitikrinti į priimamąjį. Priimamąjį, greitai? Jo, nuvažiuoji pasitikrinti, nes tau tiesiog ten bloga kažkas pasidarė. Tau išstato berankokią sąskaitą. Kai mes Lietuvoj, tu nuvažiuoji, tau niekas sąskaitos neišstato. Tu moki sveikatos draudimą, kiek mes ten mokam dabar? 80 € mėnesį. Sveikatos draudimas. PSD? Net jau branginė. Jo, jo. Kiek PSD, parašykite komentarius. Man atrodo, 70, 76. Jis kaip jis mokesčius moka. Mes žinokit, tiesiog mokam ir viskas. 76, man atrodo, eurų per mėnesį PSD. Ir pavyzdžiui, aš pamenu, kai buvo Ispanijoje, kai mes belenkokį gerą draudimą turėjom ir tai buvo ne valstybės draudimas, o mes buvom nusipirkę jo. Ir mes galėjom eiti į privačias klinikas, mes galėjom visur važiuoti ir nieko papildomai nereikėjo mokėti. Ten, nežinau, į privačią kliniką nuvažiuoji, tiesiog tobuliausiai tave patikrina, aš pamenu, kai reikėjo pas ginekologą eiti, ten tikrintis visus va tos moteriškus dalykus. Palyginus su Lietuva, aš tikiu, kad Lietuvoje irgi yra labai gerų kažkokių tai klinikų, taip, mokamų klinikų. Ta klinika, kur ėjome mes, jinai irgi yra mokama. Buvo bet mokama, įėdavo viskas į sveikatos draudimą. Bet į mūsų sveikatos draudimą viskas įėdavo. 56 € visai šeimai. Kiek? 56 € visai šeimai. Ne. Taip, mapri, 56 € visai šeimai. 56 ar 58 €. Jo, jokinga kaina. 50 kažkiek eurų. Aš pamenu, kad gaudavosi ar tai po 3, ar tai po 4 € vienam asmeniui. Ne. Nu gerai, nesmė, bet nu, tikrai palyginus tai buvo labai nedaug pinigų už tokio lygio aptarnavimą? Jo, aptarnavimą. Yra visai toks jausmas, kad jeigu paimsim Lietuvą, tai iš vis smėlių dėžė, tipo viskas aišku, suprantama ir lengva ir toks jausmas, kad tipo, žaidi kažkokį kompiuterinį žaidimą ir ten tarsi pas tavį yra nemirtingumas, čitas kažkoks suvestas. Europoje yra kažkiek kitaip, nes kažkaip ten sakomai kalba kitaip, ten sistemos ir taip toliau, bet čia toks jausmas, kad tipo realybės šou kažkokiam tu dalyvauji. Tipo ant tiek realu viskas, kad tipo čia ir nušaut gali, tipo drąsiai, čia ir sraigtasparniai su kulkos vaidžiais. Čia atvažiavus tu suaugi, kaip žmogus tu suaugi. Jeigu, pavyzdžiui, tau gyvenant Lietuvoje viskas tipo atrodo paprasta. Kažkur ten. Jeigu ką, ten artimieji, jeigu ką, tas anas, ten ateini į valstybinę kažkokią tai įstaigą. Tai, žinai, net jeigu tu kažko tai nesupranti, tu gali ten kažkaip gražiai pakalbėti ir tam, nu, tipo, nu gerai, ten padėsiu aš tau dar kažką. O čia ne. Tau čia niekas nieko nepadės, tu su visko turi mokėti susitvarkyti pats. Tu turi išmokyti čia save tuo. Ir čia ateina laikas, kai čia atvažiuoja, ateina laikas tau suaugti. Jo, 100 %. Sunku buvo psichologiškai perlaužti save, kad čionais išvykti, vat kada mes išvykom praeitais metais, kad tipo persikraustum. Sunku buvo susitaikyti su to, kad tipo paliekam Ispaniją, už vandenyno kažkur, nesuprasi kas čia, kaip čia, su visom tom istorijom. Iš vienos pusės taip, iš kitos pusės ne. Iš kokios pusės buvo sunku, kad viskas nauja, visiškai kita finansinė atsakomybė, nes viskas yra daug brangiau, ypatingai butas. Bet maistas nepasakyčiau, ne? Jo, maistas aš nepasakyčiau. Iš tikrųjų, aš ne vieną kartą dalinaus mūsų ten pirkinių krepšelių, ten apie kainas kažką kalbėjau ir man žmonės labai dažnai rašo, sako, jūs senai Lietuvoje nebuvot. Sako, už tokį krepšelį, aš sako, čia daugiau sumokėčiau, nei jūs. Aš nežinau. Kiek mūsų pakuotė į tų kotletų burgeriams, kur mes? 20? Man atrodo, 24. Žodžiu, mes mokam 24 maždaug, apie $30 su mokesčiais, už 24 kotletukus, tokius dideli kotletai iš jautinos, 100% jautina, ir jautina tipo grass-fed, kuri valgia ne pašarą, o žolę. Bent jau, tai yra kaina neįtikėtinai gera. Yra kai kurių produktų, kur realiai kainos argesnė. Bananai 15 centų už vieną vienetą. Beje, vienas dalykas irgi, kuris yra labai svarbus, čia reikia labai žiūrėti etiketės, čia reikia labai gerai žiūrėti, ką tu perki. Nes šlamšto belenkiek. Nes tie patys produktai JAV ir Amerikoje, ten koks nors tipo Skittles ar Snickers. JAV ir Amerikoje? JAV ir Europoje. Tie patys produktai, ten 2 kartus bus daugiau ingredientų čia. Čia daugiau leisti, čia tiesiog suvalgysi ir pažaliuosi iš karto. Europoje, man atrodo, kad produktai yra geresni. Ta prasme, paprastoj parduotuviai kažkokioj daug yra kokybiškesnių produktų nei čia. O kur realiai pasigenda iš lietuviškų produktų? Varškės. Nu, bet tai yra kur važiuoti ir pirkti, bet čia pastoviai reikia važiuoti kažkur pirkti. Jo, bet čia sūrio nesurasi beveik, ne? Kažkoks keistas sūris. Sūris, jo, beje, sūrio pasirinkimas yra labai didelis. Bet labai keistas. Bet skonis visiškai kitoks. Ir aš neturiu paaiškinimo, kodėl taip. Vaisiai, visa kita, absoliučiai tas pats. Nu jau. Kur nori pakeliauti? O tai jeigu dabar sakyčiau, susėdami mašiną, taip ir varam kažkur. Į gamtą, o gamta tai yra Josemite, tai yra... Kiltum beje antrą kartą, tai aš mąstau kelias. Kiltum tom pačiom... Taip. Tais pačiais laiptais? 100%. O kur tu vaiką dėtum? Nes tada aš kilau... Ei, su mumis. Tais laiptais? Taip, batus gerus... Va tais paskutiniais laiptais? Taip. Aišku, gal be jos. Tu prasme, aš bijojau, aš buvau ten... Aš nebijojau. Tu gal bijojai dėl to, kad jisai tau nugaros buvo. Bet ten žiauriai, aukštai. Tai nereikia žiūrėti, apačiai. Laiptai žiauriai prasti. Realiai lipti. Ten žmonės vaikšto pastoviai, nu taigi ten... Ir ką, žmonės kažkas gyvena ir skidrau. Aš manau, kad ten prižiūri visi šitų dalykus. Turistinė vieta galbūt. Ir ką tu su juo darytum? Kur jisai būtų? Eitų su mumis. Jisai tikrai bijotų. Aš kažkodėl galvoju, kad nebijotų, jeigu galbūt kažkiek būtų jaudulio, bet aš manau, kad pokalbės ir taip toliau galėtumėme susikalbėti ir viskas. Tais laiptais. Ne pirmas etapas, kur... Aš pamenu, kur... Jau paskutinis. Jo. Amerika keičia žmonės. Man tai buvo baisiausias dalykas, kurį aš gyvenime sudaręs. Aš kažkodėl, man visiškai neužfiksau. Aš pamenu, kad ten buvo labai siaurai, kad ten net nebuvo kažkokių normalių laiptų. Ten nebuvo kaip laiptukai padaryta. Ten vapšiai nesuprasi, ten iš vis nesuprasi, kas ten buvo. Tarsi ten buvo wow. Bet ten nebuvo taip, kad tu iškart tipo. Taip ir buvo. Kalnas ir va taip ant šono yra sustatyti laiptai. Aš nežinau, gal aš buvau ant tiek sužavėta... Iš to. Atsiprašau, vėl bandau išversti žmonės. Realiai, aš nežinau, kur jūs gyvenate. Jeigu jūs, pavyzdžiui, esate lietuviai ir gyvenate tik tai Lietuvoje ir kalbate tik tai lietuviškai, jums niekada mūsų nesuprasite. Mes dirbam su lietuvių auditorija, mes kalbam, reklamas rašom, tekstus rašom ir taip toliau lietuvių kalba. Šeimoje bendraujam rusiškai, su šeimos nariais irgi rusiškai, gyvenam Amerikoje. 3 kalbos, visus nafik susimaišė. Ir dar kažkur girdi kartais ispanų kalbą. Aš turiu omeny, kad galvoje prisiminimai kažkas ateina kartais. Nu, vakar buvom itališkam restorane, norėjusi pasakyti, si, senjor, si, muchas gracias. Taip. Aš prieš tai žmonėms uždavinėjau klausimą, sakau, jeigu mes tipo kur nors nuvarysim, nes pas mane yra vienas planas įdomus, nuvažiuoti šią vasarą, neužilgo, pakeliauti ir jeigu padaryti video, bet užsisukti, ta prasme, užsiciklinti, padaryti gerą video su visa istorija, padaryti ne tiesiog ten, o žiūrėkite, koks pastatas. Tai jūsų klausiu, bei jūs man pasakė, kad tipo, maždaug 50, daugiau negu 50 žmonių man parašė, kad tipo, taip mes sumokėsim už tokį turinį. Tai pas mane planas yra bičiulis štai toks, bei. Tai iš jūsų, kurie rašėt, kad norit mūsų palaikyti ir jeigu norėtume tokį video pasižiūrėti realybės pilną video apie Ameriką, tai nuoroda aprašyme yra. Spauskit nuorodą, užsisakykit. Planas yra toks. Aš noriu nuvykti į San Franciską, pakeliui pasižiūrėti Silicio slėnį, tai reiškia pasižiūrėti, kaip atrodo Apple būstinė, Facebookas, Google'as, pasižiūrėti Stanfordo universitetą, nuvažiuoti iki San Francisco, pasižiūrėti patį San Franciską, parodyti, beje, pačiam įsitikinti, ar ten tikrai tiek daug bomžų, nes sakė, kad šiais metais jos tipo pravalė, nes šiais metais rinkimai, tai tipo, jau pagerėjo situacija, nes 23 metais, sakė, iš vis buvo tragedija. Tai pažiūrėti San Franciską, labai noriu pasižiūrėti Alcatrazą, tai tą kalėjimą, ir turbūt nuvažiuoti iki Yosemite parko. Taip kad, bičiuliai, vat šitas planas, Silicio slėnis, Facebookas, Apple'as, Google'as ir taip toliau, plus šalimais, kas yra, plus San Franciskas, plus viskas, kas randasi San Franciske, išankstiniai pardavimai, išankstiniai bilietai filmui. Aš manau, kad filmas užims maždaug valandą arba valandą ir 30 minučių. Dabar yra išankstinis pardavimas. Jeigu jums yra įdomu, būtinai dabar užsisakykite. Maždaug po gero mėnesio filmas jau pasirodys. Jūs dabar užsisakysite, po gero mėnesio mes jums jį pristatysime. Tai darysime tik tai tada, jeigu surinksim kaip minimum kokiu, aš nežinau, 100 turbūt išankstinių. Minimum 100, nes kaina yra... Čia darbo belenkiek bus. Darbo belenkiek, pinigų belenkiek. Montavimas, važiuoti, filmuoti. Su Richardu viską mes darom. Yeah. Visą informaciją surinkti, įdomius faktus papasakoti. Grafiką nupiešti, nes aš montuosiu tikrai ne pats, nes aš nemoku taip montuoti, kad būtų įdomu ir gražiai. Plius su grafika. Taip kad, bičiuliai, jeigu norit mus palaikyti, jeigu jums yra įdomus realus video iš JAV, su istorija, su tikroviškumu, kas iš tikrųjų dedasi tam pačiam San Franciske, kaip viskas atrodo, nuorodo aprašymę, būtinai užėkite, rezervuokite, įsigykite 5 € už filmą, tai toks minimalus, sakykime, mokestis. Jį darau dėl to, kad aš nusprendžiau jau prieš kurį laiką, aš nenoriu imtis kažkokių tai reklamų, reklamuoti ten kažkokį tai šlamštą, arba ten nereikalinga man, ten žmonai nereikalinga kosmetika, nereikalingų kažkokių tai stavkių, kazino, statymų, ten alaus, nealkoholinio arba dar kažkokio tai brūdo. Tai geriau mes su jumis susitarsim, kad formatas bus toks, ten, sakykime, 5 € už filmą, bet jokios reklaminės integracijos, jokio brūdo kišimo, jokios vaidmainystės. Tokiu būdu jūs palaikot mūsų projektą ir mes tada važiuojam, viską žiūrim patys savo akimis, jums filmuojam ir jums pasakojam realius įspūdžius. Tai yra tie dalykai, kuriais mes gyvenam, tai, kas yra mūsų prioritete, tai, kas mums yra įdomu. O tai yra visiškai kitas dalykas, kai tu paminėjai ten apie kosmetiką ir taip toliau. Vienas dalykas, kai tau užsako reklamą ir tu ją darai dėl to, kad tu turi ją padaryti ir gauti už tai pinigus, tai tavo darbas. O kitas dalykas, kai tau yra tai įdomu, tu dėgi tom ir tu įdedi tada į tai darbą, čia yra visiškai kitas rezultatas, daug įdomiau būna. Aš apie, tu paklausė manęs, kur norėčiau nukeliauti, aš nežinau JAV taip, kaip žinai tu. Vat tų istorinių faktų įvairių, tu daug žinai apie miestus, aš nežinau šitų dalykų, dėl to man yra įdomiau gamta, bet man pačiai bus įdomu važiuoti ten, vat, kur paminėjai tu, ir net pačiai sužinoti šitos faktus. Nu, blema, realiai nuvažiuoti ir pamatyti Steve'o Jobso namą, tipo, tą garažą, kuris viską sukūrė, arba Hewlett Packard ir garažas, gali nuvažiuoti, yra koordinatės, pasižiūrėti, kur realiai prasidėjo Silicio slėnis, nes būtent nuo jų prasidėjo visa šita revoliucija. Viskas yra čia, ten, sakykime, 4 valandų kelio, nuvažiuoji ir pamatai, vat, ten iki šiol gyvena, man atrodo, Steve Jobso artimieji kažkokie, jie gyvena tame name, kur jisai gyveno, kur jisai vaikščiojo, pas jį buvo ten sodas su obelimis, kur jisai vaikščiojo tenais ir mąstydavo, galvodavo apie tai. Realiai ten gimė tai, kuo mes naudojamės, kompas, telefonas ir visa kita. Ir žmogus ten nėra jau 13 metų su mumis, bet istorija tai liko. Ir pamatyti Golden Gate, visą šitą tiltą, didžiulį, turbūt vieną gražiausių tiltų visame pasaulyje, kurį žino. Tai, ką mes matėm visada iš kažkokių tai paveiksliukų, iš filmų tų pačių, matėm iš kažkokių tai kitų video žmonių, kur ten apie keliones pasakoja. Žmonės prisiliesti prie to, pamatyti savo akimis. Jo. Žmonės nusiperka tipo savo paveikslą arba kokį nors plakatą užlaminuoji kažkaip tipo auksinis tas tiltas, Golden Bridge, ne, ir ten tipo pastato. O koks tu pamini pas mus video paveikslas? Amerikiečiai galėtų padaryti tipo Gedimino bokštas ir pasikabintas sienas. Gal ir galėtų. Niekada to nepadarys, bet mes tai tą darėme. O gal kažkas ir padarys, bet nežinos tiesiog. Nežino, kas tai per vietą, bet pamatys, bet tai lemba gražu. Beje, ne taip senai man Facebookas išmetė kažkokią nuotrauką, ne kažkokia, o nuotrauka, Gedimino pilis, labai tamsus dangus ir... Šiaurės pašvaistė? Ne. Nu, taip, tos spalvos? Ne. Ir Rusiškai, angliškai. Molnija. Žaibas. Ir jo, su žaibu, taip gražiai atrodė. Ai, mačiau, jo buvo. Man atrodo, keli netgi žaibai buvo. Kažkas nufotkino gražiai. Nu tai va, bičiuliai, mes planuojame važiuoti, aš pasakysiu taip, mes vis vien važiuosim tikrai, bet yra, žinokit, tai iš jūsų, kas niekada nesat to darę, tai žinokit, kad yra didelis skirtumas, kai tu važiuoji ir tiesiog žiūri ir viskas, ir ten maksimum pafilmuoji kažkokias tai istorijas ar padarai 10 nuotraukų, tai yra vienas žiūrėjimas. Bet kitas žiūrėjimas yra, kada tu važiuoji su kamera, tu filmuoji, tu galvoji, kur čia atsistot, kaip čia papasakot, kaip čia nufilmuot, kur čia pastatyti automobilį, kad būtent tą nufilmuot ir taip toliau. Tai važiuot mes tikrai važiuosim, vis vien ir žiūrėsim tą San Franciską ir Silicio slėnį. Nuo jūsų priklauso. Jeigu bus 100 iš ankstinių pardavimų filmo, tai mes paimsim su savimi kamerą ir štai užsiciklinsiu ir padarysim įdomų filmą jums. Jeigu ne, tai ne, mes tiesiog nuvažiuosim ir viskas ir pasižiūrėsim tiesiog savo akimis, nes darbo yra belenkiek. Ir paliksim viską savo įspūdžius savo. Viskas, bičiuliai. Ir parašykit komentaruose, ką manote apie tokį formatą. Aš manau, kad kas kokį 10 formatą galima būtų, kas 10 epizodą galėtumėm mes susėsti su žmona ir aptarti jums įdomius dalykus. Žinau, kad pas mane yra nemažai moteriškos auditorijos. Rašykit komentaruose, kas jums būtų įdomu sužinoti iš moteriškosios pusės, kaip Anastasija tai mato, ką jaučia, kaip su tuo ten susigyveno, arba kaip išsprendė tam tikras problemas gyvenant užsienyje, nes visgi gyvenimas yra kitoks. Parašykit komentaruose, ką manote apie tokį formatą. Su jumis buvo Vadimas, Anastasijas. Sekite Instagram'e, ten stories. Taip, ačiū, kad žiūrėjot. Labai keistas jausmas būti tavo svečiu. Bet man atrodo, kad aš iš tikrųjų labai jaudinu. Sakau, kokius tu klausimus, na, man uždėlės. O kokią mes temą su tavim kalbėsim. Galvoju, kaip čia bus. Bet visai gerai, man patiko. Bičiuliai, Vadimas, Anastasijas. Laikas, komentaras, pasidalinimas šio video ir būtinai užsisakykite filmą, išankstinis užsakymas jau yra atidarytas, nuoroda video aprašyme. Iki.